Laida prie pietų stalo. Apetito negadina. Laidą pristato biografinis žinynas Kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų, svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Labadiena, žinių radio eteryje pokalbis prie pietų stalo. Šiandien mano svečias, renginių organizatorius ir vedėjas, televizijos veidas ir radio balsas Giedrius Masalskis. Nors televizija ir radija turbūt reikėtų minėti būtuoju laiku, bet gal Giedrius galvoje sukasi kokią nors televizinę radio idėją ir kas žino, gal šiandien mes apie ją sužinosim. Panašu, kad idėjų, iššūkių ir ekstremalių potyrių Giedrius Masalskio gyvenime netrūksta, apie juos ir ne tik prie žinių radio pietų stalo. Taigi, sveiki, Giedriau. Labadiena visi klausytojai, labadiena ir ačiū, kad pakvietėt. Čia kalba prabilo radio žmogus. Bet sutariam taip. Aš šio pokalbio vedėjo būsiu, tu mano svečias. Aš tikrai ne ir pašu nerodyti iniciatyvos. Norėčiau labai būti vedėjų, bet tikrai visada jaučiu, kur esi vedėjas ir kur esi svečias. Ir ypač tada, kai radioje būnu tik vieną kartą per metus. Dabar tik vieną kartą per metus. Karts nuo karto pasitaiko, viena radija pakviečia kita ir man tai yra žiauriai malonu. Tai yra žiauriai malonu prisiminti ir antras dalykas, kas yra irgi svarbu, man žiauriai malonu suvokti, kad tai vis tiek mano. Ta prasme, kad niekur neišgaravo, aš iš esmės man tai patinka, kažkiek tinku ir tai yra labai gerai. Nes ir kai kviečiau į šią laidą, kviečiau papietauti radio eteryje ir klausiu, ar turėsi laiko, sakei, kad taip, radio visada. Tai, na... televizija, kurioje teko dirbti, tokių sentimentų nesukelia? Sukelia lygiai taip pat, tik tai dabar galbūt per ilgai čia išsiplėščiau, galvodamas, kodėl taip yra, radija daugiau, labiau galbūt miela, televizija galbūt dėl to, kad ten reikia daugiau pasiruošti, jeigu kažką pravesti ar kažką, nes ten ir vaizdas ir visi kiti reikalai. Radijoje tau iš esmės ruoštis daug nereikia, tau reikia gerai pagalvoti prieš važiuojant savo automobilį įsijungus visus garsus, ką, kaip, kas bus, ir viskas, ir tu čia jau esi, ir tu kalbi. Televizijoje tau reikės galvoti, kiek ten tų kamerų, kur čia vaikščiosi, kaip čia kas, ir dar tekstą prie viso to turėti galvoje, tai aišku, kad ten sudėtingiau yra. Bet dėl meilės, tai aišku, čia dar reikėtų pagalvoti, ką aš labiau myliu, radiją ar televiziją, nes man abu patinka labai. Bet viename interviu su Lignai, na, bent jau pasakėjai, kad lyginti radiją ir televiziją tas pats, kas musė ir drugelį. Na, dabar jau aišku, kad radijas yra musė, ar ne? O jau televizija tas drugelis, bet tai... Musė, bet gera musė. Na, zysianti musė. Iš esmės, čia daugiau galbūt norėjau pasakyti, kad mechanizmai yra, jie galbūt skirtingai atrodo, bet iš esmės vidus tai yra tas pats. Vis tiek tai yra, nu, radija, tai tas daiktas, kuriame nereikia puoštis, ruoštis ar kažkaip, o reikia galvot, arba apskritai daryti kažkokį įspūdį balsu, tik tai, tu tik tai turi balsą, daugiau nieko, garsą. Taip. O televizija turi būti drugelis, nes faktas, kad akies nervas yra 25 kartus storesnis negu ausies. Tai reiškia, kad tau daugiau reikia dirginti jį ir daugiau gauti informacijos. Tai aišku, telike, tu turi būti ir toks, ir anoks, ir mojuoti rankom, ir sakyti, koks tu telkia. Kas man truputėlį svetima. Aš nesu tas ekspresionistas, kuris nori užgošti savo kažkokiais ten... Tai dėl to gal radija kartais man geriau. Bet jeigu prisimint pirmas laidas ir... pirmą pažinti su savo balsu arba draugystę su savo balsu, nes šiaip juk negirdi, kaip, ką tu kalbi, kaip kalbi, radijas būtent sustiprina šitą efektą, ar ne? Aš buvau labai reiklus garso operatoriams ir jie iš pradžių galvojo, kad kažkas čia per durnius aiškina, o vėliau jie suprato, kad tai yra iš tikrųjų labai svarbu, kad žmogus visų pirma jaustųsi komfortabiliai ir jo garsas skambėtų, na, ne tik taip pats garsas, bet ir apskritai visa kalbėsena skambėtų taip, kaip jisai jaučiasi komfortabiliai. Ir aš tikrai labai smarkiai reikalaudavau suderinti visus garso efektus taip, kaip kad man atrodo turėtų skambėti. Ir man atrodo, kad man pavyko, nes iš tikrųjų po to paklausydavau įrašų ir viskas fainai būdavo. Tai tie patys pirmi kartai, kai... O patys pirmi kartai tai buvo tragiški, nes aišku, kad neįsivaizduoji, kas vyksta, rėki į tą mikrofoną, tau ten kažką čia reikia daryti, tu nesupranti ką ir kas po to.
Bet labai padeda ir man labai padėjo programų direktorius Bučelis Donatas. Jis sakė, reikia įsirašinėti, nes tai yra tikrai, čia jau seniai visiems aišku, o mes labai daug kopijavom tuo metu vakarus, nes nebuvo nieko. Būtent ir norėjau juk tą klausimą klausti, taip. Iš ko mokėtės, nes buvo tokie pionieriai, visiškai absoliučiai. Optimistai, absoliučiai. Entuziastai. Ir kokia problema buvo? Dabar mokytis be pigų. Dabar aš važiuodamas automobilyje pasileidžiu internetinį radiją ir klausausi BBC Radio 1 Morning Show. Ir nėra problemų. Tada aš neturėjau iš viso jokios galimybės. Niekur. Nieko. Ta prasme, kad nebuvo... Buvo kažkoks internetas, bet tai ten nėra ką kalbėt. Televizijos irgi, kam mėgdavau mokytis, irgi buvo labai sudėtinga gauti kažką. Tai tiesiog mokėmės iš, patys iš savęs vieni iš kitų. Tai, ir tai buvo dvigubas šarmas. Nes dabar daug paprašiau. Gerai, tai pakalbėkime apie dabar. Ir dabar tai turbūt visi diletantai, visi tokie, nes jūs tai buvot kumštis ir jėga, ar ne? Aš tikrai labai, taip, iš tikrųjų mes, čia atskirti reikėtų, kumštis ir jėga mes iš tikrųjų buvom. Ir aš dabar pabandyčiau paieškoti radijose arba televizijose tų kumščių ir jėgų, tai aš manau, kad tiek daug galbūt ir nesusirastų. Bet anuomet ir tą patį pasakytų turbūt Litpol Inter televizijos kolektyvas. Manau, kad taip. Tie laikai buvo. Tiek pat M1, tiek pat radio centro. Tie, kurie stovėjo prie ištakų, tarkim, ar ne, ir tų pradžių, taigi. Taip, ir iš tikrųjų tai buvo, na, toks išmeta daug nepažįstamų žmonių vidury miško ir sako, jūs dabar turite sukurti, pastatyti namelį kažkokį pasakų. Ir tada tu matai, kad daugiau nėra į ką remtis ir tada tu supranti, kad čia yra tikrasis team buildingas. Šiais laikais, iš esmės, turbūt, kad ir paprasta, tu gali ir pasižiūrėti, kas vyksta kitur, svetur, kažką bandyti kopijuoti, bet tuo pačiu tai yra sudėtinga, nes kopijuojant tu nieko nepasieksi. Ir tame fone, koks jisai yra dabar, o fonas yra be galo didelis, tų radijų yra kalnas ir galimybių ir kanalų žmogų jausyje yra milijardai. Tai tu turi išsiskirti kažkuo, tu turi būti kažkuo ypatingas. Tai visų pirma, aišku, nebent tik tai mokymuisi, tu gali kopijuoti kažką, bandyti, bet tau reikės ateis diena, kai tu turi susirasti savo kažką, kažkuo būti ypatingas. Tai kitoks iššūkis ir pat nežinau, ar čia yra komandos, galbūt vis dėlto daugiau jau asmeninis reikalas. Bet yra radijų, kur yra tikrai komandos ir man labai patinka, bet vėl ateina laikas, kai jie pradeda po truputį birėti ir man gaila stebėti, kaip radijose yra ir taip po to taip pum, ateina nauji, jie tokie grybukai, kažką bando daryti, nu ir toks. Visi nuo kažko pradeda, tiesiog radijas turi tokį, na aš įsivaizduoju, tokį dalyką, kai tu įpranti prie balso, tarkim, tu net neįsivaizduoji, kas tas žmogus yra, ne, kitam gale, ne, mikrofoną. Patikėk, tikrai buvo daug atvejų, kai aš vieną kartą sakiau, aš manęs tieks nemyli, man tada buvo kokia nors, nežinau, neprisiminsiu, bet 25 metai, aš sakiau, bet niekur tai nebuvo akcentuojama, bet aš sakiau, kad aš senas, jau pilvas mano gan didelis, aš esu jau praplikęs labai smarkiai ir taip toliau ir panašiai. Ir viena gerbėja žiauriai supyko, kai mane pamatė gyvai, sakė, tu, kaip tu galėjai, čia tu, kodėl tu man sakei, kad... Tai va, tai iš tikrųjų tai yra dar vienas labai geras, kaip čia pasakyti, niuansas radijo gyvenime, kad tu gali būti, kuo nori. Ir tu gali būti, kuo nori čia, ir tu gali būti, kuo nori ten. Tai, nu, bet čia nežinau, ar čia tikrai siekiamybė. Čia tiesiog toks žaidimas, vadinčiau. O tai bandžiau skaičiuoti, ieškoti informacijos, kiek metų jau beterio radio eterio? Neįsivaizduoju, neskaičiuoju tiesiog, nes tiek toks didelis užimtumas nuolat, kad aš kažkaip... Nesėdžiu prie kalendoriaus ir nežiūriu, bet pakankamai daug. Manau, kad pakankamai daug. Kokie nors 10. Tai gerai, o tai kas privertė išeiti iš ten, kur mielą malonų buvo įprasta ir gera? Poreikis kažkokių gal šiuo atveju labiau, na, kadangi vis tiek atsirado šeima, galų galia yra praktiniai dalykai, tai yra finansai, tai tu aišku, kad žiūri savo darbo valandų efektyvumą, kiek valandos tau gali atnešti pajamų ir kiek tu gali iš to išsilaikyti. Tai, o antra vertus, vėl buvo nauji iššūkiai, televizija, po televizijos sekė galbūt kažkoks savo verslas, kitas verslas, trečias verslas ir tada užsisukai, bet vat, besisukant tuose visuose versluose aš vis tiek nepalieku tų idėjų, kad yra radija, yra televizija ir man gali būti, kad vieną dieną šausi galvo, kad aš norėsiu ten būti. Kol kas dar nesprendo kažkas tokio svarbaus ar ne rimto. Ne. Apie idėjas, iššūkius ir veiklą kalbėsime po trumpos pertraukėlės, likite su Žinių radiju. Laida prie pietų stalo. Apetito negadina. Laida pristato biografinis žinynas, kas yra kas Lietuvoje.
2015 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų, svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? O čia žinių radio studijoje aš žurnalistė Asta Dudurytė kalbinu renginių organizatorių ir vedėją Giedrių Masalskį. Kitoje laidos kalbinsiu verslininką ir, pavyzdžiui, keliautoją Giedrių Masalskį, ar ne? Betgi Giedrių turėjai tapti geodezininku. Neturėjau. Neturėjau dėl to, kad aš nei norėjau nei ką, o pagal tai, kur įstojau, tai taip, turėjau. Nes, bet tai gal paprašiau būtų, matuotum dabar žemės klipus, ten formuotum. Negalėčiau. Aš iš tikrųjų negalėčiau. Aš vienintelis, dėl ko galėčiau, tai aš esu tikrai kažkurioj savo smegenų srity tiksliukas. Man turi būti, aišku, tik. Bet tikrai ne, nes man tai visai neįdomu. Nors aš norėjau labai stoti į architektūrą, bet kadangi 8 klasės baigiau 5, o nuo tada, kai prasidėjo, nežinau, muzikos klausimais į Rusiuose, dar kažkokie kiti pomėgiai, motociklai galbūt kažkada, tai aš pradėjau labai blogai mokytis. Ir mano vidurkis buvo žiauriai blogas, bet reikėjo bėgti nuo Tarybų Sąjungos armijos. Nu, kažkaip nemotyvavo visą tai. Tai reikėjo stoti į Visiukus, nes Visiukose buvo karinė katedra, nes kai katedra yra, tai tada jau nebeima armija. Bet pagal vidurkį į architektūrą, nors aš ir ten fainai visai paišiau, man taip sakė, ir taip toliau, ir galėjau tikrai įstot, bet pagal vidurkį aš įstot tik į geodeziją. Ir toje geodezijoje aš prasimokiau pusantro kurso, kaip tik tada prasidėjo radija, prasidėjo kiti reikalai, ir geodezija baigėsi. Vėliau dar bandžiau persivesti į verslo vadybą, dar pasimokiau. Bendroj sumoj sudėjus aš jau būčiau baigęs aukštąjį mokslą, bet diplomo neturiu. Bet tai netrukdė daryti puikiausią radio karjerą, televizijoje dirbti. Ir šiaip, žvelgiant iš šalies, susidaro įspūdis, kad, na, sekasi Giedriui Masalskiui. Štai tau ir žinomumas, ir radio žinomas žmogus, ir televizijos veidas, ir plius verslas, ir renginių organizavimo įmonė. Kiek, na, tavo akim žiūrint, tai yra sėkmės, galbūt kažkokios avantiūros, o kiek iš tikrųjų yra rizikos įdėta į visą tai, galbūt darbo, pastangų? Iš tikrųjų darbo ir pastangų. Ta prasme, kad aišku, kad sėkmės yra, aš neneiksiu. Tik tai tiek, kad aš dar neatsakiau savo į klausimą, ar aš tikiu likimu. Nežinau, negaliu pasakyti, bet iš tikrųjų yra daug darbo, nes daug dirbu, daug stengiuosi, daug reikalauju gerąją prasme, kad datemt kolegas, darbuotojus arba dar kažką iki va, tam tikro gero taško, kur jau net iš pradžių sunku žmogui įrodyti, kad reikia labai pasistengti, kad tu kažko pasiektum. Tada, kai jie pasiekia tą per sukastus dantis kažkokį tašką, nežinau, suorganizuoja labai gerą renginį, padaro kažkokį televizinį šou arba dar kažką, tada jie sako, o, čia mes darėm. Čia ok, čia mes tokie. Ir aš savo seniai įsivedžiau, kad reikia truputėlį peržengti, net truputėlį, o labiau peržengti savo komforto zoną. Tada tu tikrai pajusi, kas tas fainas gyvenimas, kas tie pasiekimai yra ir taip toliau. Antraip nieko nebus. Bet viso ko pradžia buvo radijas, tai kaip vaikinukas iš Visiukų pateko į radiją? Per skelbimą. Mes su draugais taip, mėgdavome klausytis. Tai ir sėkmė. Čia turbūt, kad sėkmė ar likimas, kurava, nes reikiamų laikų, sėdėjome Rusijoje, klausėme visokių ten muzikų ir turėjome tokį baisę radiją, bet visada klausydavome M1, kažkodėl, nežinau, kodėl ne radio centro, ir buvo skelbimas, organizuojamas, reiškia, konkursas patekti į radio vedėjus. Aš niekada gyvenime negalvojau apie jokias radijas, apie jokius televizijos, nieko. Net muzika man buvo toks fainai, bet kad ten labai daug klausytis, man nebuvo didelio poreikio. Ir aš tik iš trečio karto patekau į tą radiją, nes dėl to, kad ten Bajerio jau. Ten pirmą kartą buvo klausimas, kokie albumai ir kokios muzikai, kokie atlikėjai tau patinka. Net nežinau, kas tie albumai kažkada ten. Tai parašiau Povilaičio albumas, reiškia, su Ramunėlė man piršelio. Tai Grušnys, Hubertas amžinai matėsi keistokai žiūrėjo į mane. Bet po pirmo karto, kai aš nepatekau į radiją, kažkoks man čia dantratukas užkabino ir sakė, tu turi ten eiti. Taigi, tik tai aš pažįstu kelias kategorijas žmonių, kurie kažkada dirbo radio ar televizijoje, po to dėl tam tikrų priežasčių pasirinko kitokią veiklą.
Taigi vieni iki šių dienų negali gyventi be televizijos, negali gyventi be radijos, kitigi visiškai nejungia šitų aparatų. Namuose neturi arba nejungia. Kurią kategoriją save priskirtum? Trečiai. Nes aš galiu, aš tikrai seku, mėgstu ir televiziją, ir radiją. Aš turiu ir televizorių, kurio beje nežiūriu jau 5 metai. Aš turiu net televizorių, tikrai būtų. Kiek metų? Gal kokie 5 maždaug. Aš neįsivaizduoju, kas vyksta. Čia ne iš principo, man tiesiog... Va būtent, tai o kas... Neveža. Ar tai tiesiog per daug laiko atima žiūrėjimas kažkoks, ar tiesiog... Na. Aš kažkodėl man kažkaip grįžus iš darbo labiau patinka, nežinau, galbūt kažką kitą veikti. Radiją aš turiu visą laiką mašinoje. Tai, ir, radijas... tai yra gerai, aš klausausi, tai yra gerai, okei. Okay. Dėl ko man radija dar patinka, kad jinai yra visur, gali būti visur. Televizoriaus aš pažiūriu tik tai iš profesionalios pusės, ką mes galime pakviesti į renginius, kokius atlikėjus, kas vyksta, kokie trendai, kaip kas ką sugalvojo, koks naujas, va dabar, pavyzdžiui, bus naujas sezonas, pasižiūrėsiu, koks produceris ką padarė ir taip toliau ir panašiai. Bet kadangi iš tikrųjų labai nemažai laidų yra tokių, kurios truputėlį nukreiptos ne į mano įdomumo lauką, o nukreiptos į tuos žiūrovus, kurie yra kritinė masė šiuo metu televizijų, tai... Nu, man tik tai įdomu technologinė pusė, man neįdomu pats turinys, nes kai ginčiasi žmonės apie ten, nežinau, whatever, dabar neprisiminsiu temų, bet to temos manęs nekabina, tiesiog. Aš nesu tas standartinis žiūrovas, kur man įdomu. Bet visai neseniai mačiau laidą, kurioje pats dalyvavai, kalbėjot apie svorį, ten apie... Tai dar vienas fainas pakvietimas iš fainų žmonių, kurio aš pasinaudojau. Nes man patinka ateiti į televiziją, pabūti ten. Patinka ateiti į radiją, pabūti čia. Man tiesiog smagu. Gedriu, o tuomet kaip patenkint savo, na, kažkokį, na, nežinau, domėjimosi, sritis, na, nežiūrint televizijos, iš kur, iš interneto, iš taip, aš, knygų. Kalbant apie televiziją? Taip. Aš stebiu kitus šou, aš domiuosi kinematografiją, kas netiesiogiai susiję su televizija, bet vis dėlto susiję su technika tam tikra. Domiuosi kitų televizijų Amerikos, Anglijos įvairiais šou, domiuosi šou, kurie apskritai vat, 15 metais dabar populiarūs ir taip toliau. Domiuosi ir Lietuvos televizijomis, bet sakau, aš kol kas labiau galbūt žiūriu iš producerio arba vedėjo pozicijų, o ne iš to, ką čia man sukūrė ir dabar aš čia dalyvausiu toj loterijoje ar ne. Čia truputį kitą pusę. Dar viena pertraukėlė laikas žinioms, iš karto po jų. Tęsime pokalbį čia, prie pietų stalo, su Giedriumi Masalskiu. Laida prie pietų stalo apetito negadina. Laida pristato biografinis žinynas Kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Po naujausių įvykio apžvalgos, kurią parengė Žinių radio naujienų tarnyba, grįžkime į radio studiją, kurioje skanus pokalbis su renginių organizatoriumi ir vedėju Giedriumi Masalskiu. Prieš tai kalbėjome su radio ir televizijos veidu, radio balsu. Dabar pakalbėkime su renginių organizatoriumi ir vedėju. Ar atsigauna renginių organizavimo verslas? Čia bent jau jūsų verslo atstovai sakė, kad didelį įtaką turėjo krizė ir visi sunkmečiai, piniginiai reikalai. Taip, taip turėjo toliau. Iš tikrųjų. Ir čia kaip vienas mano pažįstamas žmogus investuotojas, finansininkas sakė, labai blogai, kai mes pradėjom visi kalbėti apie tą krizę, kai, sako, įsivaizduok, pavyzdys labai geras, sako, įsivaizduok dabar, važiuoja visi magistralėje 130, kas 150, ir staiga Dievas iš dangaus pakelia raudoną ženklą ir sako, stop, tai sako, aišku, kad buvo baisu, nes ten vieni į griovį nuvažiavo, kiti įvažiavo į kitą ir žodžiu, buvo visko. Ir iš tikrųjų ir pas mus buvo to. Tai buvo ir tų, kurie išsigando, metė viską, bankrutavo, supanikavo ir taip toliau ir panašiai. Bet iš kitos pusės dar buvo ir tai, kad klientai lengviausiai turbūt, kad nubraukė renginių eilutę, reklamos eilutę, nežinau, dar kieno marketingo eilutę, tai yra jiems, jų, bent jau Lietuvoje ir panašiose rinkose, yra labai lengva nubraukti tuos reikalus, tiesiog ir viskas nebereikia.
Aišku, galima ginčytis čia, sutikti su tuo ar nesutikti, tai yra jų sprendimas, bet taip, krizė paveikė, bet dabar taip, atsigauna, atsigavo ir atsigauna ne tik tai patys pati rinka, nu, jį ir atsigauna dėl to, kad atsigauna pačių klientų galvose idėja, kad vis dėlto tam tikrų dalykų reikia. Reikia ir klientus palojalinti, ir darbuotojus išlaikyti, nes dabar ypatingai IT sektoriuje ar dar kažkur yra labai labai didelė konkurencija. Tai tu turi būti labai fainas darbdavys, daryti gerus renginius, organizuoti kažkokias gerus ten kick-offus ar dar kažką ir iš tikrųjų atsigauna ir mes tuo labai džiaugiamės. Ar kažkaip pasikeitė, na, nežinau, pati ten renginio, nežinau, struktūra ar kažkoks tai, na, tiesiog mados. Ar keičiasi mados, tendencijos? Mados keičiasi. Struktūra, negali pakeisti struktūros, nes ir nereikia. Ta prasme, gali. Ir naujokai dažniausiai keičia ir ateina pas klientą ir sako, bus žiūrėk, žiauriai, nu, fainai, trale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 l
vakarienę valgyti ne per pusryčius ir panašiai. Tai yra tam tikri fiziologiniai arba psichologiniai dalykai, kurių, na, mūsų įmonė jau beveik 20 metų. Ir per tiek metų tu tikrai suvoki, kas yra gerai, kas yra blogai. Tai pats mechanizmas, jisai vis dėlto vienam ar kitam įvykiui turi būti toks ir ne kitoks. Gali kai kurios komponentus šiek tiek pakaitalioti dėl to, kad būtų vat įdomiau. Bet po to forma tik tai turi keistis. Ir formos keičiasi, mados keičiasi. Kokios jos ir iš kurios atkeliauja? Aš suprantu, kad jos ateina ir su visokiom technologijom ir taip toliau, bet tarkim, turtinga įmonė ir sako, žinai, aš noriu dabar va, nu va šito, kad tai būtų ir malūnsparniai, ir merginos iš tortų, ir taip toliau, ir panašiai. Ar tai kišat trigrašį ir sakot, čia negražu, ar pildo tiesiog kiekvieną užgaidą? Ne, tikrai nepildome kiekvienos užgaidos, nes ne visos užgaidos yra geros. Ta prasme, mes kaip operatorius renginių, mes žinome pakankamai daug, beveik visą rinką, kvadrokopteriai, ten manekenės, ar ten, nežinau, koks nors 3D, reiškia, mappingas, kuris jau atrodo mums jau pasenęs, klientas sako, aš noriu, kad būtų taip. Bet mes atsakingi už klientą, mes jam sakome, žiūrėk, 3D mappingą darė jau daugybė automobilių pristatymų Lietuvoje. Tu nebūsi joks originalus. Tai, kad tau tai yra naujiena ir tai, kad tau yra žiauriai fainai, okei. Bet renginį nukreipiame į tuos žmonės, kurie ateis, o jie vaikšto per visus renginius. Tai mes žinome, ką jau jie matė, tai mes į juos taikykime kažką naujo ir jam pasiūlyme kažką naujo. Kas yra topas, šio sezono topas, kas jau nematyta, negirdėta, ar čia komercinė paslaptis? Ne, tikrai ne komercinė paslaptis, aš tikrai negalėčiau to įvardinti, kas yra topas, dėl to, kad man, pavyzdžiui, topas yra renginys, kuris atitinka poreikius. Nes vat visai neseniai mes laimėjome vieną konkursą, kuriame vadovai buvo žiauriai užsivežę idėją, kad ten bus ir ledo skulptūros, ir skraidys ten kameros, filmuos, live transliacijos ir tas, ir tas, ir tas. Bet tai yra valdovų rūmai. Valdovų rūmuose cirkus daryti, iš esmės, nu, in general, sakykime taip, nu, toks kaip ir pasakyčia, nu, nelabai tinkantis reikalas. Tu tą gali daryti kažkur kitur, nežinau, arenoje arba kažkokiam atviroje erdvėje ir taip toliau. Valdovų rūmai reikalauja tam tikro vis dėlto išdėstymo ir tam tikrų išlaikymų standartų. Ir tada tu suvoki, kad tenai reikia padaryti kitaip. Ir mes įtikinome vadovus, kad žiūrėkit, yra mados, yra fainai, technologijos ir taip toliau, padarysite kitą kartą, bet čia turi būti šiek tiek kitaip, šiek tiek labiau tiks prie ir valdovų, ir prie jūsų svečių ir taip toliau. Tai man renginys tikrai nėra tas geriausias, kur sukišta kiek įmanoma daugiau naujovių. Aišku, visada yra razinka reikalinga. Tai gerai, bet tai būtent dideliam renginyje tu gali realizuoti labai daug ką, iš tikrųjų, kai dideli biudžetai. O kalbėkime apie mažesnius renginius, apie tokius kaip ir išleistuvės, kurių dabar jos yra artinasi, man atrodo, čia birželio jau pabaigoje per vidurį kažkur turėtų būti išleistuvių didysis bumas. Taigi, imatės tokių renginių, ar jie yra per menki, per neįdomus? Mes neturime menkų renginių, mes turime probleminius užsakymus ir neprobleminius užsakymus. Kiek jie probleminiai, tai mes pirmiausia išsiaiškiname, nes probleminiai ne dėl to, kad mes tingime, reiškia, dirbti su problemomis, mes iš tikrųjų jas sprendžiame ir mums labai patinka spręsti. Klausimas yra, koks užsakovas. Ar tas užsakovas, kuris suvokia irgi lygiai taip pat kaip tu, kad tai yra probleminis kažkoks, va, čia kaip čia sugalvoti, ir jisai tikrai tau patikės. Ar tai yra tėvų komitetas, kurie vienas turi pažįstamą tą organizatorių, kito švogeris yra ten arklį atvarys, trečio švogeris, reiškia, su aitvaru paskraidys ir dar kvadrokopterių pafilmuos. Jau iškart matom, kad tai yra bėda. Dėl to, kad tai bus kolchozas, kur visi
viską žino, visi viską moka. Mes sakome, žinot, jūs patys ir pasidarykit tą renginį. Mes bendravome su tais, kurie ateina ir sako, žiūrėkit, va čia yra vienas asmuo, mes jo pasitikime ar du. Tai yra briefas, tai yra kažkokia struktūra, kažkokia idėja, ji nesikeis, nes būna tokių klientų, kur pateikė vieną briefą. Jūs sako, nelaimėjot konkurso. Mes tada pasižiūrimo, kas laimėjo. Laimėjo absoliučiai kitą idėją, absoliučiai kitą informaciją. Mes sakom, palaukit, tai apie ką kalba. Tai kai yra tokia probleminis užsakovas arba probleminis užsakymas, mes dažniausiai to nedarom. O vestuvės? Lygiai tas pats. Žmonai patiks vieną. Vyrų tikrai nepatiks kita. Arba bet man reikis vestuvės būtent ta šventė, kuri labiausiai, kurioje yra labiausiai įvairiausių amerikoniškų skolinių ir visokiausių ten nusikopi peistintų visokių dalykų. Dėl to, kad lengviausia tą padaryti, iš tikrųjų. Dėl to, kad saldžiai koktu net būna, žiūrėjau. Taip, dėl to, kad, žiūrėkit, yra iš tikrųjų renginys, renginių nelygų. Yra renginiai, kurie tu gali copy paste iš vieno kliento paimti ir kitam perduoti. Mes kūrėme renginius būtent tai progai, būtent tai vietai, būtent tam klientui ir būtent tiem žmonėms, kurie ateina pas klientą. Tai yra labai sudėtinga. Mes apsiėmame savo kvailą galvą padaryti pakankamai sudėtingą uždavinį. Vestuvės in general, tegul nesupyksta organizatoriai, bet in general jas galima paprasčiausiai nukopijuoti daug labai fainų elementų ir jos gražiai sujungti. Dėl to, kad ten irgi yra tam tikra struktūra. Tai yra ten bažnyčia, po bažnyčios ten ryžiai, rožės, bla bla bla, tada fotosesija, tada tas. Bet, pavyzdžiui, vestuvė ėmėmės vienas labai fainas, nežiūrint į tai, kad jie yra tikrai turtingi žmonės, vieni turtingiausių ir kad vaikai faini ir turtingi ir taip toliau. Mes ne į tai žiūrėjome. Žiūrėjome į tai, kad jie sakė, žiūrėkit, mums reikia fainų vestuvį, iš tikrųjų. Tai yra priėmimas po bažnyčios, bet rotušėje padarykime diskoteką. Iš pradžių diena yra labai solidus, gražus priėmimas. Tada per valandą visą rotušę apverčiame aukštyn kojomis ir padarome night clubą ir darome roko diskoteką rotušėje. Rotušė neprieštaravo, kaip ir mes tikrai negriovėm sienų nei ką, bet mes sugalvojame kažką tokio įdomaus. Ir tai iš tikrųjų įdomu buvo. O tai, kad ar tokie kotletai, ar kitokios gėlės, na, čia nelabai mums. Supratau. Ar tiesa, kad dabar tarsi populiarėja be alkoholiniai renginiai? Na, kaip čia pasakyti, renginiai, kuriuose visiškai nevartojama alkoholio? Kad visiškai nevartojama, tai čia tikrai negalėčiau taip teikti, bet idėja yra, kad kuo mažiau būtų alkoholio. Ir didelės kompanijos, valstybinės kompanijos ypatingai labai daug kreipia dėmesio į tai. Bet dienos pabaigoje mes vis tiek išgirstame, kad nu, aišku, kad jie važiuodami autobusuose prisigers. Tai mes kažkokiu būdu bandome irgi tą eliminuoti. Gėriu, ar įmanoma linksmintis iš tikrųjų, na tarkim, neišgėrus, na ir įmanoma pasiekti tą aukščiausią tašką? Na. Yra du atsakymai. Taip, įmanoma. Antras... Neįmanoma. Neįmanoma kodėl? Dėl to, kad mes dar neturime tokių tradicijų. Jos atėjo iš labai giliai ir aš manau, kad dar 2-3 kartos ir tada galbūt, jeigu aišku viskas krypsta linkme. Mes galbūt galėsime turėti tokius renginius, ne tik renginius, vakarėlius. Viskas prasideda būtyje. Tai pas mūsų būtyje, aš pasižiūriu parduotuvėje mūsų pirkimo krepšeliuose, kiekviename yra alkoholio butelis. Ar tai yra alus, ar ten pigus šamraliakas, vadinamas kažkokiu miksu ar dar kažkuo. Visą laiką pažiūrėkite vakare, ką žmonės perka. Jie perka alkoholį. Kodėl? Negaliu pasakyti, aš ne psichologas, bet tiesiog stebiu situaciją. Tai jau... Ir kai pradės mažėti šitų reikalų, tai tada ir dideliuose renginiuose ar mažuose renginiuose pamažės alkoholio. Jau dabar pamažėjo. Ačiū Dievui. Giedriau, į savo renginius kviečiat, na, į didžiulius renginius, kviečiat žinomus žmonės, bet patys, aš kalbu ir apie tave, ir apie Astą, tavo žmoną. Labai retai esat matomi, na, to viešoje erdvėje. Nieks nekviečia, patys nevaikštot, neįdomu, nerandat ten įdomių žmonių. Kartais jums nereikia žinomumo. Mums nereikia žinomumo dažnai, kartais nekviečia, jau nebekviečia, nes vis dar kviesdavo. Na, ta prasme, yra renginių, kurie mums tikrai įdomus, arba yra susiskirstykime taip, arba renginys įdomus mums ir organizatoriui, arba renginys įdomus mums, tada mes patys netgi norime patekti į jį, arba renginys įdomus tik organizatoriui. Tai yra tam, kad būtų matomi žinomi veidai, tam, kad apie tai parašytų, šalia ant senutės parašytas reklaminis šūkis ar dar kažkas. Tai tų renginių mes dažniausiai atsisakome, nes vis dėlto, na, nebėra taip, kad jau mums labai labai reikėtų ten patekti ir save kažkaip reklamuoti.
Tai taip, ta prasme, kad mes renkamės renginius ir būtent dėl to turbūt mes nesame labai dažni svečiai. Bet egzistuoja tie sąrašai A, B, C lygio žvaigždžių. Turbūt, kad taip, taip. Ir mes Jūs turim. Tokių sąrašų neturite? Aišku, kad turim. O daug kainuoja A lygio, žinoma, žvaigždės? Mes nemokam niekada pinigų niekam už atėjimą. Nemokėjom dar nei kartu. Taip, bet tai jau garantuoja, kad, na, atvažiuos, jeigu bus jau ta A lygio, aš taip įsivaizduoju žvaigždė, atvažiuos ir fotografai, ir štai... Iš tikrųjų, vėlgi pasakysiu vieną tokį keistą turbūt dalyką, keistą rinkai, galbūt mes nesijėmame tokių renginių, kur reikia A lygio žvaigždžių, kurios eina iš vieno renginio į kitą, copy-paste'as. Nes klientui nėra naudos, dėl to, kad aš pasižiūrėjau, ten buvo, aha, vėl tas pats, palauk, o čia ir vėl tas pats, o ir vėl tas pats. Tai tu nebesupranti, nebėra ID paties taip. Renginio, bet taip nebesupranti, dabar, kas yra brand, dėl to, kad niekas daugiau nieko nesugalvoja. Bet taip yra visur, bet kurioje virtualioje erdvėje, pasižiūrėkim, renginių... Na, dėl to, kad neišrastas galbūt kitas receptas. Aš nežinau, ar reikia išradinėti. Viskas ok, atėjai, uždėjai, svarbiausia, kad būtų didelis logotipas. Kokie čia apatiniai, reiškia, reklamuojami, ok? Arba ten kokie viršutiniai, arba kažkas ten taip. Tai tada savaime suprantama, na... Aš suprantu žaidimo taisyklės. Žurnalistai neateis, jeigu nebus matomų veidų, dėl to, kad nebus dėti ką į žurnalą, žodžiu, uždaras ratas, viskas tvarkoja. Aš tiesiog kalbu apie tai, kad mano giliu įsitikinimu galima būtų kažką truputį geriau sugalvoti, ne tik tai vien žvaigždės, bet dar ir kažką, kas irgi ir fotografam būtų įdomu, ir laikraščiui, arba žurnalui, arba portalui būtų įdomu. Bet kadangi tai yra be galo sudėtinga, o mes esam tinginiai, nors ir vadinamės darboholikai, tai mes nesėmėm kartais tokių renginimų. Gerai, dar viena paskutinė pertraukėlė, iš karto po jos čia grįžime ir tęsime pokalbį. Likite su mumis. Laida prie pietų stalo. Laida pristato biografinis žinynas Kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Tęsime pokalbį čia prie pietų stalo. Verslininkas, renginių organizatorius, vedėjas. Kalbėjom dar ir televizijos veidas, radio balsas buvęs. Gal ateityje dar ir tęs šitą... Tėtis dar man labai svarbu šiuo metu. Va, aš ir sakiau, nepasakiau dar. Tėtis, vyras, keliautojas, na, daug tų veiklų. Viena iš jų yra maitinimo įstaigų tinklas, ar ne? Beje, dar ruošite valgį prezidentės stalui? Taip. Taip? Taip ruošiame ir aš nekomentuosiu giliai, galbūt... Ką prezidentė valgo, būtų mums labai įdomus. Šitą tikrai net neturiu įgaliojimų komentuoti, bet ji valgo lygiai taip pat kaip ir visi prezidentūros darbuotojai, nieko specialaus mes neruošiame. Ir mes jau 5 metus tą darome ir... Nusiskundimų neturim. Gedriau, bet na, nepanašu būtų, žvelgiant į tave patį, kad labai jau mėgtum ten gaminti arba dar skaniai valgyti. Ir čia toks verslas. Tai kaip jis atsirado? Ir matai, kad nėra kur skaniai pavalgyti ar tiesiog... Žiūrint į mane, kad aš, reiškia, nestoras ir nesu 9 pagurkliais, tai gal susidaro įspūdis, kad aš nemėgstu. Aš nemėgstu daug valgyti. Aš mėgstu valgyti skaniai ir nebūtinai daug. Ir mane labai tai domina, bet aš tikrai nesu manijakas, aš nesu paskendęs toje veikloje. Tai atsirado nuo kokių nors 2000 metų, jeigu aš neklystu, labai labai seniai, dėl 2 priežasčių. Viena priežastis tai yra mano mama, kuri visą savo gyvenimą paskyrė visuomeninėje maitinimui. Ir kai griuvo Tarybų sąjungos sistema, jos darbo vieta buvo tokia ant klaustuko, aš sakiau, daryk po mūsų firmos vėliavą. Mes tada laimėjom pirmą konkursą Vilniaus miesto savivaldybę maitinome. O antras dalykas, kad renginiuose nepaslaptis, kad pusę biudžeto sudaro maitinimas. Ir ne tik biudžeto, bet ir vienas iš pagrindinių veiksnių, ar bus gerai, tai yra, ar bus geras oras, jeigu tai yra vasara.
50%, antra 50%, ar gerai pavalgiau ir aš išgėriau. Dar ten kokie 10-5% yra kažkokios veiklos, užsiėmimai ir taip toliau. Aš tikiuosi, kad šitas trendas pasikeis į tai, ką mes veiksime, kaip mes ten praleisime laiką, kaip mes pabendrausime ir taip toliau, bet kol kas yra pakankamai aktualu ir maistas, ir gėrimai. Irgi ne vieneri metai šitoj, na, tarkim, maitinimo rinkoje, ar ne? Taip. Kaip keičiasi, ar keičiasi mūsų maitinimosi įpročiai? Ar užtenka karbonadų ir žirnelių, tarkim, ar jau yra poreikis? Jau, jeigu yra karbonadas, tai turi būti užkeptas su sūriu būtinai. Tai žinoma. Ne, ačiū Dievui, kad va tas užkeptas su sūriu, aš jau galų galę ir savo kolegom įrodžiau, kad galbūt mes kaip nors galim išsisukti be to. Nors, aišku, aš matau, kad išlenda, tai vėl žuvis užkepta sūriu, morkom ir taip toliau. Bet aš sakau, kodėl jūs taip darote? Bet sako, todėl, kad reikia. Todėl, kad žmonės ateina ir sako, mes nepavalgome. Bet čia galbūt tas pats, kai su televizija yra. Sako, kodėl jūs rodo tokį šlamštą? Ne, todėl, tai, kad rodo, žiūrovai nori. Taip, bet žiūrovai žiūri tai, ką tu rodai. Taip ir čia su maitinimu panašiai. Lyg tai tu turėtum formuotą tą skonį. Bet tai ir formuoji, bet negali suformuoti atnešęs ant stalo ir padėjęs va, tokį mažą molekulinės virtuvės kažkokį super duper daiktą ir dviejų žirnelių. Dėl to, kad tu turi po truputėlį vesti link kažko. Dabar jau natūraliai atsiranda iš tikrųjų labai daug žmonių, kurie sako, mums tikrai reikia lengviau pavalgyti, mums reikia daugiau, mažiau mėsos, daugiau žalumynų, mums reikia to, mums reikia ano, ir mes tą girdime, įsiklausome, bet aišku, kad tu negali tikrai ateiti ir kardinaliai, nu va dabar įsivaizduokit, aš noriu, dirbu daug, nes mes dažnai aptarnaujame žmonės, kurie yra darbuotojai, tai yra ofisų pastatuose, tai jisai dirba daug, jisai ateina pietų, pirma, aišku, jis turi turėti gerą atmosferą, antra, jisai turi turėti gerą maistą, bet jisai turi būti pavalgęs, dėl to, kad jam dar po to reikės padirbėti kokias 5 valandas, tai jisai turi būti pavalgęs pagal save. Pagal save, tai reiškia, kad vėlgi žiūrime vyresniam žmonėm, tradicijos yra, kad reikia sočiau, daugiau, riebiau arba dar kažkaip kitaip. Jaunesniem, ypač mergaitėm, reikia truputį sirbos ir salotyčių. Taip, tai derinamės. Gerai, ir visiškai jau laidai pabaiga. Tiesiog išvadinsiu tokius dalykus, o jau tu sudėliok pagal eilę, kas svarbiau ir kas ne taip. Fotografija, kelionės, būriavimas, Turkija. Turkiją aš dėčiau į paskutinę vietą, dėl to, kad, ta prasme, ne dėl to, kad tai yra blogai, ir gerbiu ir vertinu tą šalį, bet aš nemėgstu. Turkijoje tiesiog turite kur apsistoti, kur gyventi. Taip, turime ten savo vietą ir ten važiuojame ir važiuosime visai netrukus, bet aš vis dėlto jau esu minėjęs viename interviu, kad tai ne mano vidinis poilsis, kai reikia gulėti ir daugiau nieko neveikti. Aš galiu tą padaryti ir man žiauriai patinka nieko neveikti, atsijungti, bet tai yra tam tikras laikas, fiksuotas. Tai tikrai ne 2 savaitės ir tikrai ne mėnuo. Aš po 2 dienų einu iš proto, man reikia kažką veikti. Kažką, nežinau ką. Ir tai tikrai nėra mano širdis. Čia labiau Astai patiko ir dėl to mes ten ir įsigijome. Fotografija man labai patinka, kelionės man labai patinka, būriavimas. Aš negaliu sakyti, kad tai yra mano hobis, nes tik tai šiemet tai prasidėjo ir taip per tam tikrą aferą. Bet Liepos mėnesį aš vėl išplaukiu, tai čia kiekvienam reikia apiplaukti savo horno ragą, ar ne, ir kažkaip horno ragas dar laukia, taip. Laukia taip. Dar? Tai manau, kad taip, o kaip kitaip. Tai jeigu jau ėmiesi kažko, tai turėtum vis dėlto susipažinti su tuo, kiek įmanoma labiau. Ir jau tada spręsti, ar tai tau patinka ar ne. Pirmas įspūdis, aišku, jeigu blogai, tai geriau tada net nelysti. Tai taip ir atsitinka su kai kuriais dalykais, bet su būriavimu man jis patiko ir aš manau, kad dar bandysiu. O kelionės, kaip supratau, ilsėtis, pajūrė, gulinėti be reikalo, na, ne tavo. Bet tai kas yra tavo? Tavo, kokie tie iššūkiai, kokio lygio, tarkim, autostopu per Afriką ar... Bet kas. Aš esu iš esmės, va tokiose vietose aš esu aferistas. Aš galiu keliauti vienas, galiu keliauti. Būtent norėjau klausti. Mėnesį galiu keliauti vienas, aš iš esmės toks esu užsislaptinęs vienišius. Ir man tikrai patinka, bet tai nereiškia, kad aš su šeima nemėgstu keliauti. Man labai patinka keliauti su jais į Disneylandą, į Daniją, buvom nuvažiavę į Prancūziją, į Ispaniją, dar kažkur ir būtinai su vaikais keliausiu ir žmona į Ameriką, kanjoną, dar kažką pamatyti. Taip pat patiko Australija, taip pat patinka bet kas. Iš esmės, aš žiauriai atsigaunu svetimose vietose, dėl to, kad tai yra dar naujas didelis fonas mano akim, mano smegenim, mano gyvenimui. Bet gyvent, nuolatos gyvent kažkur kitoje šalyje, tarkim. Kažkaip nesiveržiu. Aš nesiveržiu, dėl to, kad aš čia galiu savo susikurti gerą gyvenimą. Man tas pats, kur aš gyvenu iš esmės, aš čia gyvenu viduj, o ne teritorijoje. Man nesvarbu teritorija, man svarbu, kaip aš pats viduje gyvenu. Tai kągi,
linkėdama viduje jaustis gerai, linkėdama gerų darbų, šaunios vasaros, dėkoju už pokalbį prie pietų stalo. Visiems priminsiu, kad, na, pietavau, kalbėjome su, na, visų veiklų dabar neišvardinsiu, tiesiog su Giedriumi Masalskiu. Ačiū, Giedriu. Dėkojam už skanius ir gerus ir malonius pietus. Na, o klausytojams ir žiūrovams, na, kviečiu likti su Žinių radiju. Iki. Čia Žinių radijas. Likite su mumis.